Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Reguliarusis sezonas nenumaldomai artėja prie pabaigos ir šiandieną su jumis keliaujame. Dar vienas žmogus, kuris sieja Prienų ir Jonavos komandas, o čia trijų taškų optimalios savo formos, to mes galėjome ypatingai įsitikinti rungtynėse prieš Kauno Žalgirį. O čia, nuo du taškai su pražanga, Įdi ir Sargiūnas, sakyčiau, yra vieni iš pagrindinių komandos žaidėjų puolime, o čia iš Mantvydas Staniulis, Ignas Sargiūnas yra įvedamas nuo atsarginių žaidėjų solelio, Kleičius. Ir toliau labai netiksliai metą į krepšį. Olio Komtas kubai greitą ataką, pritrūksta tikslumo ir jam, ir Jeffrey Garrettui, tačiau Kalilas ima kamuolį. Ir ketvirtuoju mėginimu taškus pelno Jonavos krepšininkai. Taigi čia pranašumas didžiulis, kurį turi šeimininkai Ivanas Parasovičius. Dabar esą savo rungtynės šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje, žaidžia savo gerbėjams, žaidžia galų galę savo ir tiesiog. Olio Komtas. Valasiosas greitai atakoje ir bėgs. Taip ir į trigubą dublį gali pasikėsinti. Šiame Įdi, 5 sekundės lieka atakai, panašiai tiek laiko ir iki kėlinio pabaigos. O sumažina atsilikimą. O Prienų klubas Lekontas. Baudžia vėl. Staniulis neria po krepšių ir nepasiekė jo mesto kamulio dabar palaikė. Šeškus. Ir Kleičius perima šį kamulį, Ignas Sargiūnas, kaip greitai atsiduria kitoje aikštės pusėje, tačiau greitai ten atsiduria ir Jeffrey Garrettas, išrašantis bloką, o čia niekur neskubėjęs, Edvinas Šeškus išlaukė savo rungtyniautų jis, tačiau tai nesimenkina. To, ką daro dviejų varžovų, nusimeta kamulį, reikia surasti laisvą žmogų, Garrettas iš trijų taškų zonos pataiko Jeffrey Garrettas. Palasiosios du žaidėjai prie Venskaus ir Lysta uždelsis labas gas aukšto ūgis, Lekontas kito aikštės pusė atvarko reikalus ir vėl lieka 4 sekundės Jonavos klubui, Mockus, atsiprašau, Prienų klubui, tačiau Mintautas Mockus pataiko ir baudžia Jonavos. Mockus pataikės iš toli, kėlinio pabaigoje, dabar Venskus, kaip žaidžia Justinas Jogminas. Tai čia ir pramesta Šaulio bauda, tačiau Jeffrey Garrettas ima kamalį po varžovų. Fantastiškos jo rungtynės, Rapolas Ivanauskas. 2+1, na ir atrodytų jau yra galimybė. Lasiosas. Atšokdamas atgal ir vėl. Reguliariajame sezone Jonavos klubui Kleičius. Norėjo labai efektingai, o čia efektingai. Jeffrey Garrettas, Šeškus, rengia, Edvinas Šeškus šiaip. 184, tai paskutiniai sekundės, 184, tai yra oficialus rezultatas.